Labas vakaras, gerbiami žiūrovai. Labai malonu, kad šį vakar čia taip gausiai susirinkote ir radote laiko pabūti kartu su mumis. Šį vakarą scenoje išvysime katalikų kunigą, kulinarijos profesionalą, kovos menų meistrą, breiko šokėją iš JAV, kuris su savo unikalia programa apkeliavo visą pasaulį, įvairiose šalyse pabuvojo. Taigi, pažiūrėkime, kokių prieskonių santuokai jis su savimi atsivežė. Jo vertėjas Benas Ulevičius. Pasitikime plojimais, kunigas Patalinghug. Thank you. Thank you very much. Ačiū, labai dėkoju. I have a very important announcement to make. Turiu labai svarbų skelbimą. I do not want you to be bored tonight. Labai norėčiau, kad nenuobodžiautumėt šį vakarą. Because if you are bored, Nes jeigu jums bus nuobodu, it's because you're not asking any questions. tai tik tais todėl, kad neatsinešėte teisingų klausimų. Which is why I walked around before the event Štai kodėl būtent todėl aš vaikščiau prieš tai, pažindinausi su jumis. and I asked you a few questions. Some of you I asked Uždaviau questions. jums kelis klausimus. And one of the questions I had to ask before I came here Ir vienas iš tų klausimų was, how am I going to do a presentation in Lithuanian when I do not speak Lithuanian? ką man daryti, kaip man pristatyti viską čia dabar jums, nes nekalbu lietuviškai. And so thank God for this guy. Tai ačiū Dievui už mane, Because without him, nes be jo, be manęs, this could be just as boring and confusing as church. tai būtų taip nuobodu ir painu, kaip ir kartais nutinka bažnyčioje. And one of the reasons why church is boring Ir viena iš priežasčių, kodėl bažnyčioje būna kartais nuobodu, is because you are not asking questions. nes neužduodate klausimų. Because people think they know everything. Nes paprastai žmonės galvoja, kad jie mano, kad jie žino viską. So today will be very different. Tad padarykime šį vakarą kitokį. And we're going to be doing something that is not normal for priests. Darysime čia viską, kas šiaip kunigui nederėtų tuo užsiimti. Because most priests, you only see celebrating the formal meal of Mass. Nes daugelį kunigų jūs sutinkate švenčiančius formalųjį šventų mišių patiekalą. And thank God for our priests. Ir ačiū Dievui už mūsų kunigus. I want to thank the priests here and especially the bishops who came. Noriu pasveikinti ir padėkoti visiems kunigam, kurie čia susirinko, ir ypatingai mūsų ganytojams. Because while I'm going to feed you Nes kai jūs maitinsiu, food for your body, duosiu maisto jūsų kūnams, we have a more important job to feed your soul. vis dėlto turime svarbesnę užduotį pamaitinti sielą. And isn't that what Jesus did? Ir ar būtent ne tai ir darė Jėzus? But Jesus also used food Bet Jėzus naudojo maistą, to feed the mind. kad pamaitintų mintis, protą. Because the easiest way to touch your mind and your heart Nes paprasčiausias būdas paliesti protą ir širdį is to go through your stomach. per skrandį. And that is why one of the questions you are asking tonight, Ir štai kodėl vienas iš tų klausimų, kurį jūs uždavėt šį vakarą, what is this priest going to cook? ką šis kunigas mums čia dabar pagamins. So I'll explain the menu. Taigi paaiškinsiu visą meniu. We are going to be cooking a coconut creamy curry pasta. Mes pagaminsime krevetės kokosų ir kario padaže. And we're going to infuse it with shrimp Ir taip, krevetės bus. I already told you. You okay? With cognac, Ir konjako, because we're Catholic. nes mes katalikai. Because remember, Catholics Nes prisiminkime, jog katalikai can eat and drink everything. gali valgyti ir gerti
viską. And I can only imagine what it was like for the disciples. Ir tik galiu įsivaizduoti, pamėginti, ką reiškia Jėzaus mokiniams. When Jesus said, go into the world and spread the good news, Kai Jėzus jiems sakė, eikite į pasaulį ir skelbkite gerąją naujieną. he gave 2 commands for evangelization. Ir jis davė 2 įsakus evangelizacijos. He said, peace be with you. Ramybė jums. And then he said, eat what is set before you. Ir valgykite, kas jums paduodama. And I can only imagine the first time Ir galiu tik įsivaizduoti tą pirmąjį kartą, when the disciples ate cepeline. Is that what that's called? kai mokiniai paragavo cepelinų, Because you have to put bacon on top of it. kiaulienos ir spirgai, And the šoninė. Jewish people can't eat bacon. Ir žydai be abejo tradiciškai jie negalėjo valgyti kiaulienos, nevalgė. And I know what the first words when they tasted Lithuanian cepeline. How do you Ir say? kaip taip teisingai, ir koks buvo pirmas žodis, kai jie paragavo tų cepelinų su spirgais. Their first words were, Pirmi žodžiai buvo. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus Ačiū Christ. Jėzau, aleliuja. So, the other question that you're asking, Kitas klausimas, kuris gal kyla jums. what is this priest going to talk about? Apie ką šis kunigas mums papasakos, ką jis kalbės? Because the family center wanted to invite Father Leo to talk about marriage. Nes šeimos centras pakvietė kunigą Leo papasakot apie santuoką, And you're thinking, šeimą. but he's a priest. Bet juk jis kunigas. What do I know about marriage? Ką jis gali žinoti apie santuoką? And I'll tell you this. I know I don't want to get married. Aš žinau pakankamai, kad nenorėčiau susituokti. Because marriage is hard. Nes santuoka sunku, iššūkis. Even though there are great privileges. Nors yra labai gerų ir svarbių privilegijų. And you know what the greatest privilege Ir is, right? žinot, kokia geriausia privilegija ir svarbiausia privilegija su santuoka ateina. The S word. S žodis prasidedantis S raide. What do you mean? Sanctify. Pašventinimas, sanktifikacija. What were you thinking? Ką jūs pagalvojate? You see, sometimes people think that marriage is only a feeling. Matot, kartai žmonės galvoja, kad santuoka tai viskas čia jausmai. That feels good when you are young. Ir iš tikrųjų, geri jausmai, jų labai daug, kai esi jaunas. But the reality is marriage is one big sacrifice. Bet iš tikrųjų tikrovė tokia, kad santuoka šeima yra viena didelė auka. And it comes when you are willing to make a decision. Ir ta auka ateina į tavo gyvenimą, kai ryštiesi padaryti sprendimą. And that decision is Ir tas sprendimas to be radical. būti radikaliu. Radical in your vows. Radikaliu savo priesaikoje. And the word radical comes from the Latin word radix. Ir šis žodis radikalus kyla iš lotyniško žodžio And radix. that word radix means root. Tas žodis reiškia šaknį. That's why when I cut this onion, Štai kodėl, kai pjaustau šį Check it out svogūną, here. pažvelkite, I kept the root in place. Do you see it, camera išsaugojau tą guy? šaknį. This root Ta is šaknis. what makes this onion Dėka to šaknies šis svogūnas a root vegetable. yra šakne, gumbis vaisis, šakninė daržovė. And so you have to be like this onion. Ir jūs turit būti kaip šis svogūnas. You have to be rooted. Turit būti įsišaknyje su And, šaknimi. and if you don't do it correctly, Ir jei teisingai to nedarysite, it will make you cry. apsiverksite. But if you noticed, Jeigu pastebėjote, I just cut this onion very quickly. labai greitai supjaušiu šį svogūną, No tears. jokių ašarų. It's a sign of my holiness. Tai ženklas mano šventumo. No, let me explain the Iš tikrųjų. secret. The secret is this. Paslaptis. I'm in a very big room. Be abejo, aš dideliai labai patalpoj. There's a lot of air moving Oras through. cirkuliuoja. I don't have my face buried in the onion. Nesu pasilenkęs į tuos svogūnus. So that's a trick. Tai štai kodėl. Whenever life gets obnoxious to the point of tears, Ir tai paslaptis numeris 1, kai gyvenimas tampa labai sudėtingas taip, kad spaudžia ašaras.
Open up a window. Atsidarykite langus, daugiau erdvės. Get a perspective. Įgykite naują perspektyvą, naują požiūrį. That's exactly what the Holy Father said when he started Vatican II. Ir būtent tą šventasis tėvas ir pasakė, kai pradėjo Vatikano antrojo susirinkimą. He wanted a new spirit. Jis norėjo, kad ateitų nauja dvasia. There's also another trick. Yra dar kita paslaptis. If you don't like the onions, put it in your refrigerator for a couple hours, Jei nenaudojate svogūnų iš karto, įdėkite į šaldytuvą. which is Porai another lesson for marriage. valandų. Tai labai svarbi taip pat When santuokinė marriage gets taisyklė. obnoxious to the point of tears, Kai santuoka tampa sudėtinga iki ašarų, go into your refrigerator. eik į savo šaldytuvą. And the expression in English is, chill out, people. Atvėsk, atsivėsink. Because nothing is the end of the world Nes tai ne pasaulio pabaiga. until it's the end of the world. Iki tol, kol tai jau nėra pasaulio pabaiga. So what I did is I just cut this onion, Taigi supjaušiu svogūną. and I have this garlic, Ir and I'm štai česnakas. just going to open the peel in the very easy way to do. Ir išlukštensiu, paprasčiausias būdas, trinkteliu. Lay it flat. sukraustau. Taip. Don't do this. Ne šitaip, jokių būdų. And you're thinking, this Galvoju. is so common sense. O, tai juk savaime suprantama, Because marriage, faith, nes tikėjimas ir santuoka, it's all common sense. tai savaime suprantami dalykai iš tikrųjų. If you want to have a strong marriage that is rooted, Jei norite turėti stiprią santuoką, kuri įsišaknyjusi su šaknimi, you have to realize that it is not the definition of the world, tai nėra, the world's definition of marriage. Pasaulis santuoką mato visai kitaip. They believe that marriage is the union of two people. Pasaulis mano, kad santuoka yra šiaip dviejų žmonių sąjunga. But Catholics know that marriage is the union of three people, Bet katalikai iš tikrųjų žino, kad tai yra trijų žmonių sąjunga man, woman, and God, - vyras, moteris ir Dievas. who roots people together. Dievas, kuris įšaknyja tos žmonės kartu. In fact, Saint Augustine said that all possess images of God. Iš tikrųjų, šventas Augustinas sakė, kad visi esam pagal Dievo paveikslą, mumis yra Dievo paveikslas. So oftentimes people think, I need to find God, so they look for a priest. Labai dažnai žmonės, kai ieško Dievo, sako, turiu gal susirasti tada kunigą, jie ieško kunigo. But the fact is, I have to look at married people. Bet man, kaip kunigui, man tenka žiūrėti į susituokusius žmonės. Because married people are supposed to show the face of God too. Nes susituokę žmonės taip pat jie rodo Dievo veidą. In fact, Vatican II said this about marriage, Ir iš tikrųjų Vatikano antrasis susirinkimas štai ką pasakė apie santuoką, that along with priesthood and consecrated life, kad kartu su kunigystė, the other pašvęstuoju gyvenimu, sacrament that brings holiness into the world kitas sakramentas, kuris atneša is marriage. šventumą į pasaulį, yra santuoka. And I had to think to myself, Ir tada aš mąstau. it's taken me 6 years after college to become a priest. Man truko 6 metus po pabaigus mokyklą, kol tapau kunigu. Užtruko 6 metai. A lot of hard work, Daug sunkaus darbo, a lot of discernment, daug įžvalgos, a lot of skyrimo, prayer, daug a lot of klausimų, suffering daug maldos, daug kančios. to say yes to God's will Tarti taip Dievo valiai. as a priest. Kaip kunigui. But what about for married people? O kaip su If santuoka, you're kaip su supposed to susituokusiais? bring holiness into this world, Jei jūs turite atnešti šventumą pasauliui, what's your formation? kas jūsų formacija? 6 years, 6 metai, 6 hours. 6 valandos. Do you see there's a problem? Yra skirtumas. People don't understand the theology of marriage. Žmonės nesupranta santuokos teologijos. So even though I'm not married, Tad nors ir nesu susituokęs, I know God has many things to say about marriage. aš žinau, kad Dievas tikrai turi daug ką pasakyti apie santuoką. And one of the things God and I want to do about Ir marriage vienas iš tų dalykų, ką Dievas ir aš taip pat noriu padaryti čia, is to tell you to stop celebrating anniversaries. Nustokite švęsti sutuoktuvių metinės.
Because anniversaries are stupid. Nes sutuoktuvių metinės kvailas dalykas. But now all of the women here are saying, I don't like Father Leo. Dabar moteris turbūt galvoja, man jau nepatinka šitas kunigas, viskas. But all the men are saying, Vyrai. just listen to him. O klausyk, moterė klausyk, ką jis sako. But why did I say stupid? Bet kodėl pasakiau kvailas, stupid? I'm not being disrespectful. Aš iš tikrųjų čia ne dėl I'm nepagarbos, speaking Latin. bet kalbu lotynų kalba. Because the word stupid in Latin, stupor, means Stupor sleepy, Reiškia slow. lėtas, šiek tiek mėgustas ir So lėtas. I say, why do you wait once a year to celebrate your love? Tai aš iš tikrųjų sakau, kodėl jums reikia laukti vieną kartą, metus laiko, kad galėtumėt švęsti savo meilę. I wrote a book Parašiau knygą. called Spicing Up Married Life. Paskaninti santuokinį gyvenimą, toks pavadinimas. 12 chapters. 12 skyrių, So you can celebrate month-anniversaries, kad galėtumėt švęsti sutuoktuvių mėnesio, monthly dinner dates. taip, mėnesiniai. And now the maistai. women say, I like Ir Father dabar Leo. moteris jau sako, o man patinka šitas kunigas. But the men are saying, O vyrai, quiet, Father Leo. kunigė, nekalbėk taip. But the reason why I want you to do that is because there is so much to learn about marriage. Bet visą tai darau todėl, kad tiek daug galime apie santuoką sužinoti, išmokti. In fact, one of the things I want you to learn is that marriage, even according to St. Paul, talks about marriage as the unity of head to the body. Vienas iš tų dalykų, ką apaštalas Paulius jau sako, kad santuoka yra jungtis, ryšys tarp galvos ir kūno. That's why people don't like to hear it, but St. Paul said, wives, Žmonėms tai nepatinka išgirsti šitą žinią, bet jis sako, žmonos, wives, be submissive to your husband. žmonos, būkite klusnios savo vyrams. And your husband saying, yeah, listen to me. Ja, ir vyras sako, taip, taip, klausyk manęs. But if you keep reading, Bet jeigu skaitote toliau, you're going to hear St. Paul say, husbands, love your wives šventasis Paulius sako, vyrai, mylėkite savo žmonas, the way Jesus loved his church. kaip Jėzus myli savo bažnyčią. And how much did Jesus love his church? Ir kiek jis ją myli? He died for the church. Jis mirė už bažnyčią. So men, Taigi vyrai are you willing to die for your bride? pasirengia mirti už savo Because if not, nuotakas, she will kill you. nes jeigu ne, ji tave užmuš. In fact, marriage is so powerful, Iš tikrųjų, santuoka tokia galinga, it requires you to make a decision. būtinai reikalauja iš tavęs padaryti labai rimtą apsisprendimą. And that decision is a beautiful word. Ir tas apsisprendimas tai yra labai gražus žodis. In fact, the word comes from two Latin words, decidere. Decidere, iš dviejų lotyniškų žodžių mes turime tą decision. And the word cidere means to kill. Ir tas cidere reiškia nušauti, užmušti, So nužudyti. if you commit a homocidere, Jeigu padarote, pavyzdžiui, it's a homocidere, homicide, killing of man. homocidas, tai savęs nusižudimas. Suicidere, Su killing self. suicide, taip, suicidere. Suicidere, that's right. And so if you make a decision, you literally kill Are the two of you married? Ar jūs susituokę? Taip. Because you're sitting very close. Nes labai artimai. I just want to sėdime. make sure. Dėl Okay. viso ko, tai paklausiau, žinot. What is your name? e, You. Jonas. Jonas. And what is your wife's name? Koks jūsų vardas? Jeva. Yeba? Jeva, Eve. Eve. Oh, good Jesus. Okay. Are you sure your name is not Adam? Ar Okay. tikrai tavo vardas ne Adomas? So, Eve married John. Taip. John. Jeva susituokė, ištekėjo už Jono. John decided to marry Eve, Jonas apsisprendė vesti which Jevą. means John killed off Tai reiškia, kad Jonas nužudė all the other beautiful women of his past. visas kitas gražias moteris šitam But pasaulyje. if John messes up his decision, Bet jeigu Jonas sulaužys šį savo sprendimą, Eve kills John. Jeva nužudys Joną. And so the decision Taigi sprendimas tells us that marriage is for life sako, kad santuoka yra gyvybei gyvenimui, visam gyvenimui. until death do you part.
kol mirtis jūsų neišskirs. And you're going to say to yourself, Ir tu tada savo sakai, sometimes being married to this man kills me. vieną dieną tai, kad aš esu šio vyro žmona, mane nužudys. And that's why we have the S word. Ir todėl mes turime žodį, kuris prasideda raidė S. Because there you can share the meaning of sacrifice. Nes tokiu būdu jūs suprantate sakrificijų. So do you remember aukos prasme. So you remember I talked about the body of Christ and not separating the head from the body. Tad labai svarbu, kad Kristaus kūnas ir galva neatsiskirtų. So even though the head has to make the decision, Ir nors galva daro sprendimą, sprendžia, the wife is still, they say, the neck and the heart. žmona yra kaklas ir širdis. If the head goes this way, Jei galva juda į tą pusę, but the heart goes this way, bet širdis į aną pusę, you're going to have a pain in the neck. turėsi skausmą sprandę. So- Pain in the neck. What do you have to do? Rakštį. Keep the head and the body together, Tad geriausiai laikyti galvą ir kūną kartu. which is why I am cooking the shrimp Štai kodėl gaminu krevetes with the head on it. su visomis galvomis. So for all of the people at this table, Tad žmonėm, kurie sėdi čia priekyje prie stalų, you are going to get shrimp with the head on it. jūs gausite krevetę su visa galva. It's looking right at you. Ir žiūri jūs. And the reason why I did that is because there's a lot of flavor in the shells. Nes kodėl aš tai darau, nes iš tikrųjų tuose kiautuose yra daug skonių. And it also tells me when the shrimp is cooked, Ir taip pat man lengva pamatyti, kada because it will turn a bright orange color. ir ji tampa tokia rausva. Ir So tada when you žinau, kad eat this išvirė. tonight, because you're going to get a sample, Tai mes valgysime šitą you have krevetę. to take the head Kai jūs valgysite, turite paimti galvą and suck it out. ir taip iščiulpt, kaip sakyti. And that's why you need to pray before you eat. Ir štai kodėl reikia melstis prieš valgant. Trust me, it's going to be delicious. Now they already came. And trust is an important part. Ir pasitikėjimas yra labai labai You svarbu. came to this event not even knowing who I am. Jūs susirinkote čia net nežinodami, kas aš esu, Because I'm in a different country. nes aš iš kitos šalies. You don't know me. Jūs manęs nepažįstate, But in America, bet Amerikoje. I'm kind of famous. Mane ten visi žino, žymus, žymybė. But I don't care if people know me. Bet man nesvarbu, ar žmonės žino mane. I pažįsta. care that people know God. Man svarbu, kad Dievas pažintų Dievą. So my whole work is called plating grace. Tad visas mano šis darbas, aš jį vadinu patiekti malonę. And plating grace tells us that good things have to be presented well. Visa esmė, kad geri dalykai turi būti gražiai, teisingai, gerai patiekti. Because if we believe that God has good news for us, Nes jeigu tikime, kad Dievas turi mums gerąją naujieną, then it's not just going to affect our ears. tai ne vien paveiks mūsų ausis. It's going to affect our eyes. You're watching me cook and chop. Ir paveiks ir viską, kas čia vyksta. It's also affecting the smell. Taip pat Can you smell kvapai yra, this? kvapai, ar galite Smells jausti good? kvapą? Gerai kvepia? It's just Užuodžiate? butter, Taip, čia sviestas, my cologne, mano kvepalai. and I smell like food Ir aš taip pat visada, mano kvapas jau Because- tapo kaip maisto. because Pope Francis said, you must smell like the sheep. Nes šventasis tėvas Pranciškus sakė, jūs turite turėti avių kvapą. And I know where the sheep are. Ir aš žinau, kas yra avis. The sheep are at their dinner table, Avys susirenka prie savo vakarienės, prie maisto stalo. or at least they should be. Mažų mažiausiai taip turėtų būti. Okay, so let me get cooking here because I know at this point you're hungry. Pradėkim tada gaminimą, nes žinau jau, kad jūs išalkote. As you saw, I have the butter very hot. Kaip matote, aš įkaitinau keptuvę labai It's actually creating a little bit of smoke called smoking point. Ir iki tokio rūkimo taško. Jūs Because I matėte dūmus. want to create a very hard sear on the shrimp, Nes noriu įkaitinti, kad šita krevetė gautų efektą iš karto. which I season very quickly with salt, pepper, paprika, and a little bit of curry powder. Krevetės yra pagardintos iš karto, prieskoniuotos druska, pipirais, paprika. And this is going to make one of my kario. favorite sounds ever. Ir štai dabar išgirsite mano patį mylimiausią So garsą. just listen. Paklausykite. Do you hear that? Ar girdite? Isn't that beautiful? Ar nenuostabu, ar It's negražu? one of my favorite sounds. Mano
vienas iš maloniausių garsų. Second only to when the priest or deacon says, Jam turbūt nenusileidžia tik tais, kai kunigas arba diakonas sako, Mass is ended, go in peace. eikite ramybėje, telydi jūs viešpaties malonę. That's my favorite sound. Mišios baigėsi. Do you know why? Žinot kodėl? Man tai patinka, Because it is at that moment we literally become what we eat. nes būtent tą akimirką mes esam tapę tuo, ką valgome. By the way, do you like this smell? Ar jums patinka tas kvapas, aromatas? We should use this for incense at church. Turėtumėm naudoti šį kvapą smilkimui bažnyčioje, Because then people will come hungry. nes tada žmonės ateis visi su alkiu. So this comes very quickly, Taigi labai greitai. and I'm reikia just tą simply darytis. going to sear this. Labai greitai apkepu. And at this stage of the game, I want to infuse a nice sauce, Ir and, dabar noriu sudaryti tokį malonų padažą. which is why I'm going to add a little bit of cognac Pridėsiu šiek tiek konjako įpilsiu. in honor of the sweet wine that Jesus made at the wedding feast of Cana. Pagerbdamas tą saldų vyną, kurį Jėzus iš vandens Because padarė. Jesus is not Kanos boring. vestuvėse. Nes Jėzus, But you have to be careful bet turi when būti you atsargus. cook with heavy alcohol, Kai gaminate ir naudojate tą alkoholinį gėrimą. because it can catch on fire. Nes gali užsidegti, But there's no fire bet nėra ugnies. unless you have matches. Nebent jūs turite degtukus, So we just want to be careful tad būkim atsargus. and just simply adding a little bit for flavor. Truputėlį skoniui, šiek tiek. So at this stage, I want to add some flavor. Šiek tiek skonio daugiau. This recipe calls for adding a little bit of flavor Reikia šitam receptui, kad pridėtumėm daugiau to skonio, daugiau. because Jesus made a lot of flavor. I will add more flavor. Nes Jėzus tikrai mėgo skonį ir jį skleidė, tad pridedu daugiau skonio. And nothing bad has happened Ir nieko, žiūrėkit, ir nenutiko blogo, because it's Yes. not on fire. nes niekas neužsidegė. nėra But what we ugnies. want to do Ką is mes light padarysim? this on fire Bet duokim tos ugnies. because Jesus says, You are the salt of the earth Nes Jėzus sako, jūs esate pasaulio druska and the light of the world. ir pasaulio šviesa. Okay, and now this tells us when the harshness of the alcohol is cooked out. Ir iš to aš spręsiu, kada alkoholis jau išgaravo. And it's also really cool. Ir tai labai cool atrodo. And with that all done, Kai visą tą padarome, now it's time to make the sauce. gaminsime padažą. Sorry that this didn't last too long Atsiprašau, kad taip trumpai truko ta ugnis, jums ji patiko turbūt. because it would have been great for Facebook pictures. Nes labai gražu būtų buvę Facebooko nuotraukoms, galite daryti. But don't worry because we can take Facebook pictures outside. Nes paskui galėsime, nesijaudinkit tų nuotraukų pasidaryti. After this event. Kai viskas baigsis. But let's go back to the marriage because you came here to be strengthened in your marriage. Grįžkime prie santuokos, nes jūs čia tam, kad sustiprintumėt santuokinius ryšius. And in my first chapter of the book, I asked the question, did you have love at first sight? Ir pirmame savo knygos skyriuje aš užduodu klausimą, ar jūs patyrėte meilę iš pirmo žvilgsnio? Please don't answer that. Neatsakykite to. But I do want to tell you that if you really had love at first sight, it's because Bet noriu jums pasakyti, kad jei patyrėte meilę iš pirmo žvilgsnio, tai todėl, kad you saw God in the other jūs person. pamatėte Dievą tame kitame žmoguje. And the only reason why you can see God in the other Ir person vienintelė priežastis, kodėl galite pamatyti Dievą tame is žmoguje, because you see God in you. nes jūs matote Dievą ir savyje. And you can show God to the other. Ir galite Dievą parodyti kitam. Because remember that God is present when there is love. Nes prisiminkime, Dievas ten yra, kur yra meilė. And so when we talk about love, Taigi, kai kalbame apie meilę, remember it is a decision. tai sprendimas, tai apsisprendimas. And it's a decision to make a commitment. Apsisprendimas padaryti tą įsipareigojimą. And that word commitment is the same as mass. Ir tas pats žodis commitment, įsipareigojimas, tas pats žodis kaip ir mišios. It comes from the Latin word mittere, Kyla iš lotynų kalbos žodžio mitere, where we get the word to send. tai reiškia siųsti. Just like the word missile, Raketa, missile, raketa. which is how fast you leave after church. Ir štai kodėl jūs taip greit pabėgate iš bažnyčios, It's- kai mišios baigtos. At sometimes churches like this, mass is ended,
Mišios baigtos. Go in peace in Eikite 3, ramybėje. Telaiminis 2, Dievas. 3, 1. 2, 1. And that's good. Because Ir visi what, dingia. what does a missile do? Bet ką daro ta raketa, tas missile? A missile is launched and then it explodes. Ji paleidžiama ir ji tada sprogsta. And explodes with what? Kuo sprogsta? Kas joje yra? What's ever inside the missile. Kas yra tame sviedinyje? Tu sviedžiamas ir tu sprogsti tuo, kas yra. And at the end of Mass, Taigi, šventom mišiom pasibaigus, what or who is inside of you? kas yra tavyje? And at the end of Mass, because of communion, Jesus is inside of you. Tavyje yra Jėzus dėl šventos komunijos. So I just added some coconut milk, Eucharistijos, kurią priėmėme. Štai pridedu kokosų. and I'm going to padažo, just season this a little bit with kokosų a little bit of kosher salt because I'm very ecumenical. ir košerinės druskos, nes esu labai ekumeniškas ir tarp religinis. I'm going to hit it with a little pinch of pepper, Taigi truputėlį pipirų, a little bit of paprika for just a golden Šiek tiek. smoky color. paprikos dėl tokios auksinės spalvos. But most importantly, I'm going to hit it with some curry powder, Bet svarbiausia, nemažai kario. which has almost the color of your amber here. Ir kuris beveik panašus šiek tiek, panašus į lietuvišką į gintarą savo spalvą. And now I'm going to also add a little bit of ground ginger. Na ir šiek tiek smulkinto imbiero. And this is just going to steep or cook all together. Ir visą tai dabar keps kartu. And when, Virs keps. and when you cook together, Ir kai darome taip, it's an act of love. tai meilės, In fact, it's even an act of veiksmas. mercy. Tai netgi gailestingumo veiksmas, kai kartu gaminame kažką. Mercy and food go together. Gailestingumas ir maistas žengia koja kojon. For example, the prodigal son, Pavyzdžiui, sūnus palaidūnas, you remember, jei prisimenate, he only came home jis grįžo namo, because he was like your college students. nes jis buvo toks kaip mūsų studentai. He was hungry Jis tapo alkanas, išalko. and needed to do his laundry. Ir taip pat reikėjo, kad kažkas įskalbtų jos skalbinius. But he knew that God would feed him. Bet jis žinojo, kad Dievas, kad tėvas pamaitins jį. God represented in his father, of course. Ir be abejo, tas tėvas istorijoje yra Dievo vaizdinys. Which is why church is represented in the woman. Štai kodėl bažnyčia reprezentuoja moteris And God, the Father, is represented in the husband. ir Dievą tėvą jis pristatomas kaip vyras. And so, šeimoje. John, you have the responsibility Taigi, Jonai, tavo atsakomybė to feed Eve. maitinti Dievą. Because if Eve is not fed by you, Nes jeigu Dieva negaus maisto iš tavęs, she will go to another man. ji eis pas kitą vyrą. And that other man will say, Ir tas kitas vyras pasakys, take a bite, nothing bad will happen to vieną you. tik kasnelį imk, nieko baisaus čia nebus. Do you see how Adam and Eve tells us Ar jūs matot, kaip Adomas ir Ieva mums pasakoja, rodo, that the great responsibility of husband and wife kad didžioji atsakomybė vyro ir žmonos is to feed each other? yra maitinti vienas kitą. But how do you know what you're hungering for? Bet iš kur žinoti, ko alksti? Especially since marriages these days are so confused. Ypač kai santokos pati idėja šiandien tokia susipainiojus. They don't know what they want. Jie nežino, ko nori. Trust me, as a priest, I know couples are confused. Patikėkit, kaip kunigas labai gerai žinau, kad poros yra susipainiojusios, pasimetusios. Because they come to me very excited and they say, Father Leo, will you please do my marriage? Nes ateina du nuostabų žmonės, įsijautė ir sako, o kunigėlio, palaiminkit mūsų santoką. And I say, of course, I will witness your marriage. Ir sakau, be abejo, aš būsiu liudininkas jūsų santokos. And the word witness Ir ta žodis comes from liudininkas the Greek, kyla iš graikų kalbos žodžio, which witness, means martyrdom. kuris reiškia kankinystę, So martyrijų. they come to Martyrija. me Jie ateina pas mane to prepare for marriage, pasiruošti santokai and I want to make them martyrs. ir aš noriu tada padaryti juos kankiniais. I want to make them witnesses in the world. Noriu, kad jie būtų liudininkai, taptų liudininkais. But I tell them, pasauliui. if I was a witness of an accident Bet aš jiems sakau, na pavyzdžiui, matyčiau avariją. and the Būčiau red liudininkas. car
hit the blue car. Raudonas automobilis Red hit įsirėžė į blue. mėlynąjį automobilį. Aiškiai mačiau šitą. But I, as a witness, Bet aš kaip liudininkas say the blue hit the red. sakau, mėlynas trenkėsi į raudoną. What kind of witness will I be? Tai koks aš čiagi liudininkas? A very bad witness. Labai blogas, Or a melagis, liar. melagingas. Mhm. Or so I tell that couple, Ir aš sakau jiems, tai do porai, not make me lie for you. Neverskite manęs už jūs meluoti. Don't make me stand in church and say to everybody, Neverskite manęs stovėti bažnyčioje prie jūsų ir visiems sakyti garsiai. they're a very holy couple, Na, štai labai šventa pora, even though they don't go to church. nors niekada nemačiau jų bažnyčioje. They love to pray. Be galo pamaldus. They don't even know the Our Father. Nors jie nežino net kaip tėvė mūsų malda baigė. They are very pure. She's wearing white. Ji yra labai skaisti And they're not pure. ir jie neskaistus abu. And the couple say to me, will you really say that? Ir ta pora sako, ką tu tai pasakysi, pasakytum tai? And I tell them I won't lie. Aš sakau, na, meluoti negaliu. But I tell them I want the best for their marriage. Bet aš noriu jum geriausio, pačio geriausio. So jum I linkiu. ask them and I ask you, Tada aš prašau what do jūsų, you want your marriage to look like? kaip jūs norėtumėt matyti savo santuoką, kokia ji turėtų būti. If you want it to be an image of God, Jei norit būti Dievo atvaizdas, paveikslas, then make it beautiful. tad tegul jūsų santuoka būna nuostabi, graži, Because John Paul II, the great saint, said this, nes didysis šventasis Jonas Paulius II beauty will save the world. sakė, grožis išgelbės pasaulį. Which is why I learned a lot from my mom and dad. Ir štai kodėl aš tiek daug išmokau iš savo tėčio ir They mamos. are married for 54 years. Jie jau susituokė 54 metus. And what's beautiful about them Ir kas nuostabu jų santuokoje, is that mom still gets very dressed up. ir mama labai vis dar puošniai rengiasi. She looks good. Jie gerai atrodo. And dad, Tėtis, he looks like me. jis atrodo kaip So aš. very good looking. Labai gerai No, I'm atrodo. kidding with you. Taip. But they do Geras get vaizdas. dressed up. Bet jie pasipuošia, jie mėgsta pasipuošti. So here's what I tell you. Ir aš ką jums noriu pasakyti. Make yourself beautiful, Pasipuoškite not for the world, ne pasauliui, but for each other. vienas kitam, Because if we just look boring, nes jei atrodome nuobodžiai, and I have seen many boring looking marriages. ir tikrai mačiau nuobodžiai atrodančių santuokų daug. I go to restaurants and watch couples eat. Ir aš būnu restoranuose ir matau, kaip jie valgo. This is what they look like. Žiūrėkit, kaip jie atrodo. Talk to each other, for God's sakes. Kalbėkitės po galais. And that's why I want you to cook a regular meal together. Taigi, todėl reikėtų gaminti kartu įprastus patiekalus. Try a new recipe. Ir gaminkite kažką naujo, pabandykite, pamėginkite. Talk with each other Kalbėkitės, around the meal, valgydami. which is one of the best places Tai yra geriausia vieta to have a conversation. kalbėtis. Because Nes when the food is good, kai maistas geras, the other person has to listen to you. bet vienas turi gerai klausytis. Because you can't talk with your mouth full. Nes negali kalbėti pilna burna. So make good food. Taigi gaminkit gerą maistą. Take a tour around the world Išvažiuokite aplink pasaulį pakeliauti. with me Su manim on my pilgrimage. ir su mano komanda. Available at fatherleofeeds.com/travel. Aha. Ten And- galite užeiti į tą svetainę ir And I pamatyti. say that jokingly and seriously. Kunigas Leo maitina.com ir juokauju, bet taip pat rimtai kalbu. Because it gives you a perspective of life. Nes tai praplečia horizontą, duoda naują perspektyvą gyvenimui. And I see that the happiest couples Ir matau, kad vis dėlto patys laimingiausi žmonės, laimingiausios šeimos are the couples that are constantly asking the other person, poros, kurios nuolat kito klausia. what can we do to feed each other's souls? Ką galėtumėm padaryti, kad dabar pamaitintumėm vienas kito sielą? Which is why marriage is a pilgrimage, Štai kodėl santuoka yra a piligrimystė. long pilgrimage, Ilga piligrimystė. a very long pilgrimage. Labai ilga piligrimystė. Because marriage is not a sprint, Nes santuoka nėra sprintas, nėra trumpoji distancija. it is a marathon. Tai yra maratonas. And a pilgrimage because you're searching for something. Ir piligrimystė, nes jūs siekiate ir ieškote kažko. You know,
all I'm doing right now is just finishing this sauce. Ir iš tikrųjų, ką dabar čia darau, tai padažą gaminu. You saw how easy it was, Matot, kaip paprasta. and it's good. Ir skanu, gardu. I'm going to keep this warm, and we're going to put this all together. But the next few minutes, I'm going to explain a few things. Vis dar šildysiu ir tada mes viską sudėsime kartu. First of all, again, I want to thank my translator. Isn't he doing an amazing job? Ir pirmiausiai noriu padėkoti savo vertėjui. Yeah. We're like brothers. Mes kaip broliai. We look alike. Mes labai panašiai net ir Right? atrodome. But I also want to thank all of these people working on the cameras, Bet taip pat noriu padėkoti tiem žmonėm, kurie štai prie kamerų stovi, because they have one important job. nes jų darbas labai svarbus. Make me taller and thinner. Kad jie daro mane ir aukštesnį, ir lieknesnį. So, Bishop, we have to forgive them for lying to everybody. Atleiskit, ganytojų prašom atleidimo už tą gražų tokį melą, kuriuo jie čia. But I užsiima. also want to thank the Family Center and your bishops for the invitation to come. Taip pat noriu padėkoti šeimos centrui ir jūsų ganytojams už tą kvietimą, kad esu čia, Because they are not boring. nes jie tikrai nenuobodūs, They want to do something different. jie nori kažką tai naujai pamandyti. And you know what I want you to do? Ir aš dabar iš jūsų ko noriu? Something different. Kažką skirtingo, kažką kitaip. You see these beautiful people here, Arma- the servants? Matot šitos nuostabius žmonės, ten, kurie patarnauja? Look, we even see their best side right now, right? Taigi, pats geriausias. Do you all know them? Ar jūs pažįstat juos? This is Chef Gianluca and his assistant Gabriele. Štai šefas Gianluca ir jo The famous asistentė Gianluca. Gabrielė. He has that culinary studio just, what, a mile away? Ir štai už Just a mile kilometro away? beveik kulinarijos studija, jų studija kulinarijos, taip. Guess what you're going to do on your anniversary? Ir ką jie jūsų metiniam santuokos pagamins? Go to the school. Nueikite į tą mokyklą. Sign up quick. Užsirezervuokite vietą kuo If you greičiau. say Father Leo sent you, Jeigu jūs pasakysite, mus atsiuntė kunigas Leo, you get a discount. gausite nuolaidą. But why do I highlight them? Why did I want to talk about them? Bet kodėl norėjau apie juos papasakoti? Because you know who they are? Nes ar žinot, kas jie yra? They are servants. Jie yra tarnai. You can tell. The apron. Taip, tas žiurstas. Which is why I sell aprons. Which is why I sell aprons. Ir štai kodėl aš pardavinėju tos žiurstus, jūs ten juos pamatysite. And mine are black Mano juodi, and very slimming. jie liekninantis spalva. But I sell them because these are sacramentals. Bet štai tai aš juos pardavinėju, nes tai sakramentalija. Reminders of the holy. Primena jums apie šventumą, Which is exactly what marriage is supposed to be. kas būtent santuoka ir turi būti. Serving one another. Tarnystė vienas kitam. But some of you are saying, I don't feel like a servant, I feel like a kažkas- slave. Kažkas sako, aš nesijaučiu kaip tarnas, jaučiuosi labiau kaip vergas. Which is exactly what marriage is. Kas santuoka ir yra. The two rings are always in a link. Du žiedai visada sukibę. Who wears a chain? Ir kas iš tikrųjų grandinę dėvi. Slaves O do. vergai, taip. And you know what they do? Throw away the key. Ir jie išmeta savo raktą. Because when you got married, Nes kai jūs you susituokėte, said to each other, jūs tarėt vienas kitam, I am bound to you. aš esu tavo, I am here to serve you. aš pririštas prie tavęs, aš esu tau patarnauti. And by the way, being a servant means that you will know Jesus. Ir savaime, jei esate tarnystėje, esate tarnas, pažinsite Because Jėzų. where was the first wedding? Nes kurgi įvyko pirmosios vestuvės, apie kurias girdime. Where was the first miracle? Excuse me. Pirmasis stebuklas, kuris įvyko. It was at a wedding. Vestuvėse. And everyone wondered, where did we get this amazing wine? Ir visi sakė, kur mes gavome, iš kur tas nuostabus vynas. The toks people garbus. know, the servants knew that it came from Jesus. Tarnai žinojo, kad jis atėjo iš Jėzaus. In fact, it's Mary's last recorded words. Ir tai iš tikrųjų yra paskutiniai Marijos užrašyti žodžiai. She said to the servants, Ji tarė tarnams, do whatever he tells you. darykit, ką jis jums liepia. So these people have this amazing outfit on, Tad šitie žmonės taip pasidabinę čia, which turns them into superheroes. Tai verčia juos į superherojus. It's true. Tai iš tikrųjų, taip. The servants are the superheroes. Tarnai yra superherojai. Because the servant superhero will risk their supermenai, life superžmonės, to save the other. nes jie savo gyvenimą atiduoda, kad išgelbėtų So kitus. everyone needs an apron Ir kiekvienam todėl reikia to žiursto. on sale.
pardavime tenai. And even if you don't buy my apron, Ir jeigu neperkat mano žiursto, buy an apron. nusipirkite žiurstą. Because when you Prijuostę. wear an apron, you literally become a superhero. Nes kai jūs dėvite tą Watch, prijuostę, jūs watch, turn virstate around. į supermeną. Jūs supermenai, superherojai. But in a humble way. Bet be abejo, likdami kuklus. What I'm basically asking you is this. Ir dabar paprašysiu jūsų, When you go to a restaurant kai einate į restoraną and the servant comes to you, ir prie jūsų ateina they ask you a patarnaujantis simple asmuo, question. jie jūsų paklausia, What can I do for you? ką aš jums galiu padėti, kuo galiu padėti. And what you have to do is tell them and be honest. Ir iš tikrųjų, juk turite pasakyti ir nemeluoti. And a good servant will listen. Geras tarnas jis išgirs. And so, when we talk about being a servant in marriage, Taigi, kai kalbame apie tarnystę santuokoje, I just need you to realize that there is a servant of the servants, noriu, kad jūs suprastumėt, kad and that is Jesus Christ. yra tarnų tarnas ir tai yra And Jesus Jėzus is Kristus. listening to you. Ir jis nori jums patarti. And Jesus is asking you, what can I do for you? Ir Jėzus jūsų klausia, ką galėčiau jums When was the padaryti, last time you talked to kuo Jesus together? galiu jums padėti ir kada jūs paskutinį kartą That's called kalbėjote prayer. apie tai su juo. That's called prayer. Tai vadiname malda. And when I say that marriage is the union of three people, Ir kai sakau, kad santuoka yra trijų sąjunga, Man. vyra, woman, moters, and if they're both talking to God, ir jie abu kalbasi su Dievu, did you see that? If they're matote? both talking to God, jie abu kalba su Dievu, then they will remain together. jie liks kartu. But we've kicked God out of Bet marriages, jei išspiriame Dievą lauk iš which is why I santuokos, want to tell you the three reasons why people get divorced, at least in America. ir pasakysiu jums tris pagrindinės priežastis, kodėl žmonės išsiskiria, bent jau Amerikoje. Taip. The number one reason is Pirmoji because lack of communication. Trūkumas komunikacijos, bendravimo, kalbėjimosi. The second, money. Pinigai, antra priežastis yra pinigai. The third, Trečia priežastis different spiritual experiences. - skirtinga dvasinė patirtis. And when I work with married couples preparing for marriage, Ir kai darbuojuosi su tom susituokusiom šeimom, ruošdamas jo santuokai, I tell them if you work on reason number 3 first, jeigu jūs netkreipėte dėmesį į tą trečią priežastį, if you work on your spirituality jeigu jūs together, darbuositės, stengsitės dėl šitos trečios priežasties, then you kartu can pray about money. dvasingumas jūsų bus vieningas, jūs galite melstis dėl tų pinigų. And God will tell you you don't need money to Ir get Dievas jums married. pasakys abiem, jums nereikia tų pinigų, kad santuoka. You really don't. Ne, iš tikrųjų ne. My generation, we're spoiled. We're very spoiled. Mano karta buvo labai išlepinta ir sugadinta tapo. We have to have, after you're married, a big house, Mes, jeigu jau tokiesi, tai Many reikia didelio rooms, namo, daug kambarių, TV, televizoriaus, multiple cars. Daug automobilių. That's not how my parents grew up. Ir tai visai ne tai, ką mano tėvai patyrė savo They santuokoje. grew up poor, Jie buvo labai neturtingi, but they didn't know they were poor bet jie nežinojo, kad jie neturtingi, because they had faith. nes jie turėjo tikėjimą. So if you work on your spirituality, Taigi jeigu stengiatės dėl savo dvasingumo, then dvasinio you're going gyvenimo, to not have as many struggles with money. neturėsite tiek daug įtampos dėl pinigų. And if you work on your Ir spirituality, jeigu stengiatės dėl dvasinio gyvenimo, then your communication will be better jūsų bendravimas taps geresnis. because you have to tell the truth when you talk to God. Nes turėsite sakyti tiesą, kai kalbėsit su Dievu. So the books are ways to help you Tos knygos yra būdas jums pagelbėti, to talk with each other, kalbėtis, to pray together, melstis kartu, to learn more about your marriage. rasti kažką, sužinoti daugiau apie jūsų santuoką. Today we just did a very brief course. Mes čia labai trumpą tokį įvadą tik padariau. Not even that hard, Net but I nesudėtinga. wanted you to have fun. Bet noriu taip pat, kad gerai jaustumėtės ir būtų smagu. Don't lie to a priest and few bishops. Nemeluokite čia dabar kunigui ir ganytojams. Did you have a little fun? Ar buvo smagu, ar jums patiko? Okay, good, very good. Džiaugiuosi tuo. But now to prove that you are not boring, Ir kad įrodyt, kad nenuobodžiaujate. what I'm going to do is I'm going to be plating some of these dishes. Ką aš dabar darysiu, aš čia patieksiu And by the į way, lėkštes tuos patiekalus. I'm going to now add this pasta
pridedu šiuos makaronus, which is a rice pasta. It's a ryžių rice makaronai, noodle. ryžių makaronai. It cooks more quickly than the wheat noodle. Daug greičiau išverda nei kvietiniai makaronai. It's from Asia, Jie be abejo kilę iš Azijos, where the pasta originated. kur ir kilo Scusa, Gianluca. Okay. Oh, I forgot one thing. Pamiršau vieną svarbų dalyką. Ooh, fish sauce. Tai yra žuvus padažas. Yeah, it's disgusting. Labai šlykštus dalykas. It stinks so Labai bad. bjauriai dvokia. It's fermented fish. Iš tikrųjų fermentuota žuvis. Wait, you like fermented fish? Patinka, ar ne? Never mind. Nepatinka You love fermentuota this. žuvis. Okay. And the reason why I'm adding this Bet kodėl aš čia dabar pridėsiu, is to give it depth of flavor. kad įgytų truputį gelmės tas skonis. Because sometimes the stinky Nes kartais tai, kas dvokia, can be helpful. padeda, pagelbėja. The manure for the plants. Taigi, tai yra toks manevras. It makes the flowers grow. Taip, mėšlas padeda gėlėm užaugti. So if your marriage is stinky, Taigi, jeigu tavo santuokoje yra dvokiančių dalykų, kažkas prastai sekasi, you're called to bear great fruit. turėsite tikrai gražių vaisių. And so I want you to just know, I'm going to add the pasta Taigi, to štai this. dabar pridedu tuos makaronus. Very simple, just tossing it just a little bit. Truputį pamėtau. I'm just going to warm it up and I'm going to plate it. Kad šiek tiek sušiltų ir persismelktų skoniu. I'm going to be serving these amazing people at this table who decided to do something special. Taigi, pirmiausiai pamaitinsime šitos nuostabius žmonės prie stalų, kurie apsisprendė padaryti. They're going to be getting a sample flavor of this dish, which they're all preparing for you right now. Jie galės paragauti šio patiekalo, But while this is happening, I want to ask you, bet kol tai darysime, noriu jūsų paklausti. if noriu you are paprašyti, not boring, Jeigu nebuvo nuobodu, what are your questions? kokie klausimai? Ar turite klausimų? Because remember, Nes prisiminkit, if you don't ask any questions, jeigu neužduodate klausimų, it's because you either know everything tai todėl, kad turbūt viską žinote jau, or you're boring. arba jūs nuobodus. So what we're going to do is we're going to pass a microphone around. If you have some questions, we're going to talk Taigi mes about perduosime that. mikrofoną ir galėsite užduoti klausimus. And while this is happening and they're going to be serving you, I'm going to show you a nice little trick with pasta here. I have basically chopsticks, Ir kol tai vyks, aš jums parodysiu porą tokių again įdomių dalykų. Asian. Turiu valgymo Gianluca. lazdeles, specialias tokias. But this is ypatingas actually tokias. how they use, this is how they twirl their pasta. They use Ir štai kaip jie naudoja jas just like this. makaronams. And what they're going to do is they're going to make sure that the presentation is good. Ir, Boom. kad Very tai atrodytų beautiful. gražiai, padarome štai taip. We're pasuka. simply going to take Labai a gražu. few of these shrimp just on top Kelias krevetes with the heads on it. su visom galvom. We're going to take a little bit of chili just to Šiek tiek, put right on čiliuko. top. And then we're going to hit it with some cilantro, which we're Ir going to just kalendros simply šiek tiek. take right here. And this is called plating grace. Ir tą galime pavadinti patiekti dailiai malonę. Platinggrace.com. Platinggrace.com. So we have questions. Any questions? Raise your Taigi, hand. We're going to klausimai, take your klausimai. questions. Jei turite klausimų, pakelkite ranką ir And we're going to see just how excited Lithuanians really are. Ir aš pamatysiu, kaip, one hand is there. One hand in the back, Tai pačiam gale viena ranka. jau where matom. all the good Catholics sit. Ten, kur visi geri katalikai renkasi. Bravo. Pat gale. Patalpos gale. So question, if you can, we got to get some questions going out there. So come on up then if you don't mind. Gal So, jūs ateikite į priekį, 'cause, jeigu nesunku. so if you don't mind, and if we could get some of the other questions, any other questions, you kiti can just ruoškite savo come klausimus. behind her. Yeah, they don't have another microphone? There is Okay. one that I have. Ateikite arčiau. Okay, come on up. Yeah, come right up to him, and if you've got another question, please come on up. Wonderful. Because of that, you get a chance to taste test. Now everyone will come up and ask, right? Kalbėjote apie išsiskyrusius žmonės. Norėjau paklausti, kaip padėti tom porom, kurios yra šalia mūsų išsiskyrę. Beautiful. Thank you for asking that question. Ačiū už šitą klausimą. I used to work for the tribunal Dirbau bažnytiniam tribunole and help process the
what is it called? The annulment. Ir pagelbėdavau tuose santuokos anuliavimo procesuose. It's not Catholic divorce Tai nėra katalikiškas skyrybų variantas, because we don't believe in divorce. nes mes netikime skyrybomis, But we believe that some people bet mes tikime, kad kai kurios poros, may not fully understand marriage, kai kurie žmonės nesuvokia and they've santuokos, entered into marriage įžengia į santuoką with some defects, su defektuotų mąstymų, lack of knowledge, nežinodami, inability to make a commitment, negebėjimų įsipareigoti, personality problems, emotional visokiom, problems. dideliem labai emociniam ir asmenybiniam problemom. And for that reason, we can say Ir mes galim kai kuriais atvejais that pasakyti, those two kad people tie du žmonės did not enter into iš marriage tikrųjų taip ir nebuvo susituokę with the same intention of Jesus and his church. su ta intencija, kurią Jėzus ir jo bažnyčia turi, kai kalba apie But santuoką. it requires the couples Bet tai reikalauja iš poros to really dig deep and think about where their marriage went wrong. Kapstytis labai giliai, klausiant, kur mūsų santuokoje įvyko kažkas, reiškia, kur šitoj sąjungoje kas netai buvo. And the reasons are generally not because of their marriage, but even problems before their Ir marriage. labai dažnai jie randa, kad problema yra ne pačioje jų sąjungoje, bet net kas dar siekia gilesnius laikus, senesnius So laikus. it is literally a healing, cathartic process. Ir tai yra tikrai žodžio prasme išgydymo procesas. And it teaches people not only where their problems were, Ir tas procesas išmoko žmonės ne vien parodo, kur jų problemos, but it teaches them what they really are hungering for. ir taip pat žmonėms padeda atskleisti, ko jie iš tikrųjų ilgisi. It teaches them to make sure that Jesus is a part of their relationship. Padeda žmonėms mėginti suprasti ir siekti, kad Jėzus būtų jų santykių dalis. Because if, for example, the woman is growing more spiritually closer to God, Pavyzdžiui, jeigu moteris artėja prie Dievo savo dvasiniai kelioniai, žengia pirmin, but the man is not growing spiritually closer to God, bet vyras dvasiškai neauga, you can see how they are easy to separate. jie labai greit tolsta vienas nuo kito. So, but if they're really getting closer to Jesus, Jeigu jie artėja prie Jėzaus iš tikrųjų, and the annulment process helps them to understand ir Jesus, tas anuliacijos procesas padeda jiems suprasti tai, It- Jėzų pažinti, it will help them to know what marriage really means. padės jiems suvokti, kas santuoka iš tikrųjų yra. And maybe what they entered into Ir galbūt tai, ką jie įžengė, wasn't marriage according to Jesus, nebuvo santuoka pagal Jėzų, but marriage Jėzaus according požiūriu, to the world. bet buvo santuoka pasaulio požiūriu. It wasn't theology, Tai nebuvo teologija, it was sociology. tai buvo sociologija tik tais. Or they only got married because of biology. Nes jie susitokė galiausiai dėl Do you understand? biologijos. And so what she asked about divorce, I say this. Ir į šį klausimą apie skyrybas taip galėčiau atsakyti. The church knows that this is painful. Bažnyčia žino, jog tai labai skausminga. We know that you did not want this in your life, Bažnyčia žino, kad to nenorėjote savo gyvenime. and we are here to help you. Ir mes čia tam, kad pagelbėtume. But it requires that couple Bet tai reikalauja iš tos poros to be humble enough to ask. būti pakankamai nusižeminusiam, nuolankiem paklausti. And to know that even though you might be Paprašyti. separated from the person you said you would love, Ir net jeigu tu žinai, kad teko įsiskirti su žmogumi, kurį mane kad myli. Jesus is still loving you. Jėzus tave tebe myli. And Jesus will never divorce you. Ir Jėzus niekada tau nepaskelbs skyrybų. And the church will never divorce you. Ir bažnyčia taip pat So even though you might feel alone, neišsiskirs su tavimi. Tad netgi jeigu jautiesi vienišas tame, you are never alone. iš tikrųjų nesi vienišas niekada. The church will never abandon you. Bažnyčia niekada tavęs neapleis. But we want you to take marriage seriously, Bet mes norėtume, mes prašome, kad santuoką priimtum rimtai. which is why we have that annulment process. Ir štai kodėl mes turime tą anuliacijos procesą. Other questions? Kiti klausimai. Should I go there? Yes, please. Yeah, go out there just like Oprah Winfrey. Oh, you know Oprah Winfrey. Unbelievable. Everyone knows. Yes. Jūs sakėt, kad apie tas pačias skyrybas. Trečioji priežastis yra dėl tų skirtingų Dievo pajautimo širdyje ar nesieloje žmonių. Jeigu
moteris auga Dieve ilgus metus, o vyras suvokia, kad yra per didelis atstumas tarp, tarkim, tų dvasinių suvokimų. Ar moteris gali padėti vyrui ir jeigu gali kaip, ar geriau palikti Dievui pačiam atlikti savo darbą? Now I have to try. Just stay there and go ahead and just talk it. Okay, you were talking about spiritual differences and when couples grow apart by this increasing of these spiritual differences. If a woman gets closer to God, and yes, can she help her husband or should she just abandon him to God? No, you never abandon your Tu husband niekada negali apleisti savo vyro. because he is your cross. What about, maybe that's a fancy, that could be fancier. Oh, I see. Yes, Yeah, not sometimes the woman becomes closer to the church and the man would rather watch football. Kartais moteris artėja prie bažnyčios, o vyras prie futbolo. So what I do is say, watch football with him Tada sakyčiau, stebėkite tas rungtynės futbolo kartu and su pray juo for his team. ir palaikyk jo, melskis už jo komandą. So what I want you to do, and this is just an analogy, Tai yra tik tais analogija be abejo. make sure that God is not limited to just church. Nedaryk taip, kad Dievas būtų apibrėžtas vien tik tais ten uždarytas bažnyčios reikalais. Bring a little bit of God everywhere, Įnešk Dievą truputėlį visur. even while you're having fun, Kai linksminatės, kai džiaugiatės, smaginatės, even in your bedroom, jūsų miegamajame netgi. before you have the S word, Pirmiau nevykstat, kas prasideda S raide, because that is actually a holy act. nes tai yra šventas, And so I think veiksmas, sakralus. what I'm trying to tell people when it comes to making sure God is a part of their life Pasistengkit, kad Dievas taptų jūsų gyvenimo dalimi. is that we can't limit God just to church and prayer. Negali apibrėžti Dievo uždaryti vien tik tais į maldų ir bažnyčios nišą. The more God is a part of your everyday life, Kuo labiau Dievas yra dalis tavo kasdienio gyvenimo, the more you grow closer together. jūs artėsite vienas prie kito. So even, for example, my parents, Pavyzdžiui, mano tėvai. when we were younger, we would go on these vacations. Kai buvome jauni, mes vykdavome į atostogų. Before the car started to drive, Pirmiau dar nei automobilį. my mom would make us pray Pradedant važiuoti, mano mama melsdavosi prieš the kelionę. rosary, Rožančių, rožinė malda. so long, Labai ilga so malda, long. labai ilga malda. So you know what I do now? Ir I pray the rosary not the entire day. Excuse me, I don't pray it in one day. No, I don't pray it at one time, excuse me. aš, žinot ką aš dabar darau, aš meldžiuosi rožinio I maldą pray a ne iš little karto. bit throughout the day. Per visą dieną po truputį. The first decade when I wake up. Pirmą, pavyzdžiui, Second slėpinį, kai decade when I'm in the nubundu. shower. Duše antrą slėpinį. Third day when I'm driving to work. Trečias slėpinį, kai The vykstu į fourth darbą. decade when I'm, eating Ketvirtą, dinner. kai valgau. So I give you this example to teach you how to integrate God in every aspect of your day. Tiesiog duodu tokius pavyzdžius, kad maždaug įsivaizduot, kaip galima Dievą integruoti į visą savo gyvenimo akimirkas. That is called bite-sized theology, making it Tai small. galime pavadinti tokią, teologiją, kąsnio teologiją, kąsnis po kąsnio. Which is the name of my third book, Be abejo, tai pavadinimas mano trečiosios knygos. available where books are sold. Bite-sized theology. But in so doing, Bet taip darydami, your husband can realize that you're not trying to be heavy with the faith, labai svarbu tada jūsų vyras supras, ar sužadėtinis, kad jūs nespaudžiate jo tuo but tikėjimu, creating a balance. bet kuriate balansą gyvenime. So it's not just the bitter herbs of truth, Tai nėra vien tik tais karčiosios tiesos žolelės. but it's also the sweetness. Tai nėra vien tik tais kartieji prieskoniai, bet taip pat ir saldumas. So your job Taigi jūsų užduotis, is to make faith fun. kad tikėjimas taptų smagesnis dalykas. And the more faithful you are, Ir kuo jūs ištikimesnė, the more fun it can be tuo smagiau gali viskas tapti. and delicious Ir gardžiau. Tai gali virsti gardų dalyką. with recipes. Su receptais. From my Receptų book. pagalba. Iš mano knygos. Questions. Klausimai. Oh, questions. This gentleman here.
Thank God, because the women were winning with the questions. Here? Okay. Kadangi čia vis tiek kalbame per patiekalų prizmę ir ten buvo labai geras toks tas padažas, ne žuvies. Jeigu, kaip suprantu, jeigu jo per daug įdedi, sugenda visas patiekalas. Ir tada kokiais prieskoniais galima pataisyti tą patiekalą, kad vis dar valgyt galima. Okay. You were talking about usefulness of fish sauce, stinky thing. Yes. What happens if there is too much of stinky fish sauce? Can you still fix it? Can you still fix it? Yes. Can you still fix the flavor? Of course. Holy water. Švęstas vanduo. Pridėkit švęsto vandens. Because remember, Prisiminkit tik tais. God has an answer for all of your problems. Dievas iš tikrųjų turi atsakymus į visas jūsų problemas. Even if it is to teach you a lesson Net jeigu jis moko jūs kažkokią pamoką gyvenimo, called moderation, galbūt nori išmokyti jūs tokią, called saikingumo pamoką, discipline, disciplinavimosi and humility. ir nuolankumo. Not everyone is going to be a famous chef like Gianluca. Ne kiekvienas taps įžymiu šefu, vyriausiu vyrėju kaip Jean-Luc. Not everyone is going to be a chef like me Ne kiekvienas taps šefu taip kaip with his man own nutiko. TV show, Su savo ten TV show, who beat a world famous chef on TV. No. kuris nugalėjo labai žymų Bobby Flay šefą televizijoje. But you can Bet jūs be galit humble enough to admit, būti pakankamai nuolankus, kad pripažintumėte, I didn't make this well. man nepavyko pagaminti šio patiekalo gerai. And you go to McDonald's. Ir tada eikit į McDonald'ą. In other words, even if the food tastes bad, Kitaip tariant, net And- jeigu maistas prastas, you have to throw it away. reikia jį išmesti, That experience, tas patyrimas, ta patirtis, when you put it in God's hands, atiduokit tą patirtį į Dievo rankas, can turn it into something amazing. gali virsti kažką nuostabaus. Water for cleansing from the wedding feast of Cana Vanduo skirtas prausimuisi Kanos vestuvėse became the best wine. tapo pačiu geriausiu vynu. Barolo, 1997. Tai būtent šituo. So you have to take that bad experience of cooking Taigi reikia, neišmeskite, laikykit kaip brangų dalyką tą blogo gaminimo patirtį. Tą. both of you, woman and man, put Ir that vyras ir bad moteris. experience, Šita patirtis, your worst fights, pačios blogiausios jūsų your kovos, biggest disagreements, didžiausi the nesutarimai, worst argument, bjauriausi ginčiai. put them in Jesus' hands, Įdėkite į Jėzaus rankas and he can turn it into something ir beautiful. jis gali paversti kažką geresnio. So hopefully that helps. Tikėkime, kad tai padeda. And as this group is bringing out a sample for all of you, I'm going to eventually ask the bishops to offer a blessing and then also want to get their feedback. Ir kai dabar tas maistas patiekiamas, noriu paprašyti vis ganytojų palaiminti maistą. So, Ir taip pat gal grįžtamojo ryšio iš So ganytojų. one of the tikimės šiokio bishops, tokio. if you can just bless this food, Vienas iš viskupų gali palaiminti maistą galbūt. especially the shrimp heads. Ypatingai tas krevečių galvas. And then we're going to have a few more questions, Ir tada keli dar klausimai. and then we have a special blessing for you. Ir tada specialių būdų palaiminsime jūs visus. Okay, so His Excellency, if you can give him that. Viešpatie Dieve, ačiū tau šį vakarą, mes pasitikime tavimi, pasitikime kunigu Leo, pasitikime vieni kitais ir vis tik prašome tave palaimink mus visus ir palaimink tas dovanas, kurias turime šį vakarą visi iš tavo dosnumo per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Thank you, Excellency. Thank you. So, Ačiū, two more Excellency. questions. Dar du klausimai. Ten ir dar kažkur tai ranka? Jūs turit du klausimus. Okay, vienas klausimas tai vaikai. Sekmadienis ir praktiškai tradicinis klausimas. Ką? Vėl į bažnyčią?
Kiek ten galima eiti? Praeitą sekmadienį buvome. The question is about kids. Sunday comes and your kids say, again to the church? Again? We were there last Sunday. Wasn't fun. No, yes. We don't want to go there. That's a great question for family life, Labai svarbus geras klausimas šeimai. which I write about in my book. Apie tai aš rašau savo knygoje. Let me explain my books and answer your question. Pat šiek tiek paaiškinsiu, kas knygoje ir atsakysiu jūsų klausimą. The first book is called Grace Before Meals. Pirmoji knyga, jos pavadinimas Pray before you eat. Taip, melstis prieš maistą. What the bishop did. Tai ką vyskupas dabar čia ir padarė. Because food is a sacrament. Nes maistas yra sakramentas. A sacramental, a Sakramentinis reminder dalykas. of God. Mums primena Dievą maistas. And I want you to tell your children Ir noriu, kad jūs savo vaikams that church is pasakytumėte, not boring. kad bažnyčia nėra nuobodi. You might not understand church, Jūs gal nesuprantate bažnyčios, but church is not boring. bet bažnyčia nėra nuobodi. Because without the church, Nes be bažnyčios we would not have Santa Claus. nebūtų kalėdų senelio. Without the church, Be bažnyčios you would not have Christmas gifts. nebūtų jokių kalėdinių dovanų. Without the church, we would not have champagne for New Year's Eve. Ir be bažnyčios nebūtų šampano naujųjų metų vakarą. Because you know who invented champagne? Nes ar jūs žinote, kas išrado šampaną? Dom Perignon, Aha, taip. a Catholic monk. Katalikų vienuolis. So you're welcome. Taigi, ačiū. Prašom, prašom. What you have to do is make sure that your children are explaining to you why are they bored at church. Bet labai svarbu, kad vaikai jums paaiškintų, kodėl jiem nuobodu. Get them talking. Tegul kalba. My mom and dad after church would Klauskite. always ask us questions. Mano tėtis ir mama po bažnyčios, po šventų mišių visada They klausdavo. asked my sister, what was the first reading about? What was that? My dad, my mom Apie and ką buvo dad asked. pirmasis skaitinys, klausdavo mano sesers. They asked my brother, what was the second reading about? Brolio klausdavo, apie ką buvo antrasis skaitinys. They asked my other sister, what was the gospel about? Apie ką buvo Evangelija, vaikų klausdavo. And then my dad asked me, Leo, what was the homily about? Ir tada manęs klausdavo, Leo, apie ką buvo homilija. And I said to my dad, Ir aš sakau savo tėčiui. you're only asking me because you don't know either. Tu manęs klausi tik todėl, kad pats nežinai, ar ne? And that's the key. Ir čia esmė yra. You have to know your faith. Jūs turit pažinti savo Be tikėjimą. excited about it. Būti labai, džiaugtis juo. And then when they know that faith is good for mom and dad, Ir jeigu jie žino, kad tas tikėjimas yra gerai tėčiui ir mamai, you can give your children the greatest gift of all, galite savo vaikams suteikti pačią didžiausią dovaną Catholic guilt. - katalikišką kaltės jausmą. Because you can tell your children, Nes galit pasakyti savo vaikams, I know you're too young and you don't fully understand, aš žinau, kad jūs dar per maži suprasti, but church is important to me and bet your mom. bažnyčia yra man svarbi ir mamai It svarbi. helps us to love each other. Ir mums padeda bažnyčia mylėti vienas It kitą. helps us not to kill you. Ir padeda bažnyčia nenužudys jūsų, dėl to jūsų neužmušam. It helps to keep our family healthy and strong. Bažnyčia padeda būti mūsų šeimai So if stipriai. you tvirtai. don't like church, Tad jeigu jums nepatinka bažnyčia, then you don't like us. tad jūs reiškia ir mūsų nemylit. And then if that doesn't work, Ir jeigu tai neveiks, do what my mother does. darykit, ką mano mama darydavo. Fakes a heart attack. Suvaidindavo infarktą. And why would I want to kill my mother? Ir aš be abejo tikrai nenorėčiau, kad būčiau savo mamos nuo priežastis mirties. I'll go to church for an hour Eisiu, nieko, nedidelę kainą, nueisiu į tą bažnyčią. if I can keep her alive. Jeigu tai ją išlaikys gyvą. But that's a very key ingredient Bet tai esminis ingredientas, for you to educate and engage your children in faith. lavinti savo vaikus ir įtraukti juos į Which is tikėjimą. why I wrote that book, Ir štai kodėl aš ir parašiau tą knygą. to celebrate the feast days. Švęsti šventes. And the second book is called Spicing Up Married Life, which you already Ir heard. antroji knyga vadinasi Pagardinti santuokinį gyvenimą. The third book that I wrote Trečioji knyga, kurią parašiau, is called Epic Food Fight, epinė amžiaus maisto kova. because the role of Jesus is to save us. Nes Jėzaus vaidmuo gelbstint mus. Wait, why are you not eating yet? Kodėl jūs dar nevalgote? It's going to get cold. Atšals, jau atšals. Eat up, because I Valgykit, want you to valgykit. tell me what you think. Taip.
And you Paskui can turėsite listen pasakyti, ką while jūs I talk. manėte. Klausykite, kai I valgote. want to see Eve suck the head of the shrimp. Aš noriu matyti, kaip Ieva nukanda galvą tam Get a šrimpui. video of Eve sucking the head of the shrimp. So, that third book, Epic Food Fight, Trečioji knyga, epinė maisto is kova, a reminder priminimas. that God wants to save us Dievas nori mus išgelbėti, by feeding us. maitindamas mus. But the devil wants to Bet feed us velnias also. nori mus taip pat pamaitinti. And the devil feeds us lies, Ir velnias mus maitina melu, but makes it look so delicious. bet įpakuoja, patiekia labai dailiai. Just like the forbidden fruit. Kaip uždrausta vaisių. So what I want you to do is tell your children, Tai aš noriu, kad jūs savo vaikams pasakytumėt. I know that you might not like church, Žinau, kad bažnyčia turbūt jums nepatinka. but who is telling you not to like church? Bet kas jums sako jos nemėgti? I think the devil is telling you to Man to atrodo, not like church. velnias moko nemėgti bažnyčios. And that will scare the hell out Ir of your tai children. juos pašiurpins iki klaikios baimės. Do not be afraid to talk to your children about the devil. Tai will scare hell out of them. Nebijokite. I wanted to know savo how you vaikams would sakyti. translate that. Bravo, Louis, bravo. Išgąstis, kuris išneš pragarą lauk iš jūsų. So my mom and dad made sure that if I was not being good at church, Jeigu man nesiseka bažnyčioje, they would ask me, jie manęs klaus. are you being tempted by the devil? Ar tave gundo velnias? And that's a good question. Ir geras klausimas. Iš tikrųjų. In appropriate age ways. Be abejo, atsižvelgiant į amžių. Does that help? aplinkybes. Ar kažkiek tai pagelbėja? 2 words, guilt Du žodžiai, kaltė and fear. ir baimė. Wait. Guilt and fear Baimė ir kaltė in God's hands Dievo rankose becomes knowledge tampa pažinimu and courage. ir drąsa. 2 more questions, Dar and du then klausimai. one Jūs final turėjot thing antrą, before we nemačiau. go. By the way, how does it taste? Ar gardu? Does it taste okay? Ar Thumbs okay? up, thumbs up, thumbs up. I like this. They're quiet at least. Very good. All right. Oh, wait a minute. Another question from the same couple. They're cheating. That's okay. Sorry for that. Noriu peradresuoti klausimą kunigui Leo. Mes administruojam katalikišką pažinčių svetainę Lietuvoje ir sulaukiam klausimo dažnai. Sako, kaip man suprasti, kad tas žmogus yra man tinkamas? We are administrating a Catholic website, and very often comes the question, website for families, when do I know that this person really is for me? When can I be sure that that person... Okay, you're never going to know. Niekada nežinosi iš tikrųjų. Never. Niekada. That's why you have to have trust. Štai kodėl reikia pasitikėjimo. But you have to discern. Bet reikia įžvalgos. You have to ask them, what are your hopes and dreams? Jūs jų paklauskite, o kokie tavo lūkesčiai, kokios tavo svajonės, kaip tu tą įsivaizduoji. Look at their foundation. Pažvelkite į tų žmonių, kurie klausia, į jų pamatą, į jų Do they have one? Ar jie turi tą pagrindą santuokai? Do you share the same foundation? Ar jūs, jeigu tu galvoji apie tą asmenį, jūsų pamatas tas pats, pagrindas tas pats? Listen to your families. What do they think? Vienas kito šeimos, jiegi turi šeimas, ką to šeimos galvoja apie tai? And make sure that your fiancé Ir užtikrink, kad tavo sužadėtinis ar sužadėtinė understands you by understanding your family. supranta tave, suprasdama taip pat ir suprasdamas tavo šeimą. There's a very important chapter in my book. Labai svarbus skyrius mano knygoje yra. How to love your in-laws Kaip mylėti savo uošvius in God's laws. Dievo. So what you're doing is you're looking at the basics of the relationship Taigi žvelgiate į santykių pamatą and you're praying together. ir meldžiatės kartu. I actually had the great privilege Iš tikrųjų patyriau didelę privilegiją turėjau. of helping a couple who was supposed to get married, Padėjau porai, kurie jau ruošėsi tuoktis, taught them the techniques of prayer, pasikalbėti apie maldos techniką. and they realized that they were not called to Ir marriage jie to each staiga other. suvokė, kad jie nepašaukti vienas kitam. It was sad, Ir tai buvo liūdnas suvokimas, but I helped them to make a decision together
because they were listening to God's will. Bet aš padėjau jiem padaryti tą sprendimą kartu, nes jie klausė Dievo. They were listening to theology, Jie klausėsi teologijos, not ne biology biologijos vien. or Arba sociology. tik tai sociologijos. So ask these couples to talk together to God, Tad paprašykite tos poros, kad jie kartu mėgintų apie tai and kalbėti su that Dievu. will help. Ir tai pagelbės jiems. I paired this pasta dish. I paired this pasta dish with a white wine. Čia aš sujungiau šitą patiekalą, poroje jis ateina su baltu vynu. It has a little sweetness to the wine Prideda šiek tiek saldumo vynui, in order to balance the heat, the spiciness of it all. ir truputį subalansuoja tą aštrumo pojūtį. Yeah, and if you noticed, I was drinking water, Ir aš gėriau vandenį, which I am going to pray will turn into degtinė. aš dar pasimelsiu, tas vanduo virs degtinė. Ne. But I hope that this night Bet tikiuosi, kad šitas vakaras, šita naktis, changes you. jis duoda pokytį, jis keičia. And jus. how do you change? Ir kaip jūs keičiatės? From within. Iš vidaus. And so I hope you are digesting this message. Ir tikiuosi, kad jūs virškinate šitą žinią. That you're, in America, we have the phrase, chewing on a thought. Ir mes turime tą pasakymą atrajoti mintį. Because you are what you eat. Ją kramtyti, nes tu esi tai, ką tu valgai. A shrimp head. Krevetės galva. But more importantly, you are the body of Christ. Bet daug svarbiau nei tai, tu esi Kristaus. And you have the important vocation. Ir turi labai svarbų pašaukimą. Excuse me, it's not important. Jis nėra, iš tikrųjų, neatsiprašau, It's nesvarbus. necessary. Jis ne tiek, kad svarbus, jis You have the būtinas, necessary privalomas. vocation Privalomą pašaukimą. to show God's love to the world. Parodyti Dievo meilę pasauliui. And how do you do that? Ir kaip jūs tai daro? By showing love to one another. Rodydami meilę vieni kitiems. So for all of those who are not married yet, please stand. Tad visi tie, kurie nesusituokia, pavyzdžiui, atsistokite. You are married, Father. You are married. Susituokia, taip. You are married. Okay, great. Great. Kurie dar nesusitokėte, prašom. Thank you for coming. Ačiū, kad atėjote. You, wait, no. They haven't done anything Jie dar yet. nieko gero nepadarė, kad nėra ko plot. But you will. Bet jūs padarysit kažką gero. You are here to be a light for the world. Jūs čia, kad būtumėte šviesa pasauliui. And I hope that this message helps you Ir tikiuosi, kad šita žinia jums padės to be a light for the world. būti šviesa pasauliui. And how do you do that? Ir kaip tą padaryti? Cognac. Konjakas, prisiminkite. So thank you for coming. Ačiū jums labai. Now we can thank Dabar them galim padėkoti and bless them. ir juos palaiminti. Now, Dabar. for you married couples, Dabar tie, kurie jau esat susituokę, please do not be boring. nebūkite nuobodus. Please be spicy. Būkite truputėlis prieskoniuoti. Please be Šiek tiek pilgrims. aštrus. Būkite piligrimai. On one of my trips. Vienoje iš mano organizuojamų piligriminių kelionių. Or make sure that God is leading you to a higher calling, Arba užtikrinkit, būkite tikri, kad Dievas šaukia jūs į kitą aukštesnį pašaukimą. which we will now, for the first time in all of Lithuania history, Apie kurį pirmą kartą visoje Lietuvos istorijoje mes dabar show the world how much you love God and one another. parodyti pasauliui, kaip labai jūs mylite vieni kitus ir maistą. And so I Vienas ask kitą. all married couples to please stand. Atsistokite dabar. Don't talk, just stand, okay? Married couples, please stand. Iš tikrųjų mylit vienas kitą ir Dievą, taip. Atsistokite, ačiū. Susituokusieji, Okay? You're standing? Very good. Now, ačiū. man and woman, Vyrai, ir look at moterys, each other. Pažvelkite vienas į kitą. hold hands. Laikykitės už rankų kaip nors. And men, repeat after me. Ir vyrai, kartokite paskui mane. I Aš. state your name. į Oh, savo- just state your name. Pasakykit savo vardą. Take you, Imu tave. state her name, Sakykit vardą. to be my wife. Būti mano žmona. Wait. Don't look at me. Nežiūrėkite į mane, ko jūs žiūrite į mane? Look at her. Žiūrėkite į ją. Guys, continue. Vyrai, tęskite. I promise to be true to you. Aš pažadu tau būti tiesus, teisingas, ištikimas. In good times and in bad.
kai nelaimės ištiks ir kai geri laikai bus. In sickness and in health, Ligoje ir sveikatoje. I will love and honor you Mylėsiu tave ir gerbsiu all the days of my life. visas mano gyvenimo dienas. Now, women, Dabar moteris, wipe your tears. nusivalykite ašaras. And now, repeat after me, women. Kartokit paskui mane. I, state your name. Aš vardas. Take you, state his name, Imu tave vardą pasakyti. to be my husband. Savo vyru. I promise to be true to you Pažadu tau būti ištikima. Prisiekiu, pažadu būti ištikima. in good times and bad, Ar vargas suspaus, ar džiaugsmas in ištiks. sickness and health. Ligoje ir sveikatoje. I will love you and honor you Mylėsiu ir gerbsiu tave all the days of my life. visas savo gyvenimo dienas. You have recommitted your promise. Jūs dabar iš naujo atnaujinate savo pažadą. May God keep you together. Tegul Dievas jūs laiko kartu. For what God has joined, Nes ką Dievas sujungia, nothing can divide. niekas negali išskirti. And now, don't kiss yet, Nesibučiuokit dar, because I have to bless the rings. nes turiu palaiminti žiedus. And some of the women say, I don't have my ring. Ir moteris sako, aš neturiu dabar žiedo. So you tell him, buy me a new one. Tai pasakykit jam, nupirk man naują. But may God bless these rings Bet tegul Dievas palaimina jūsų žiedus. as a sign of my love and fidelity. Šį žiedą kaip mano meilės ir ištikimybės ženklą. In the name of the Father, Vardant Tėvo, Son, Sūnaus ir Holy Šventosios Spirit. Dvasios. Do not kiss yet, Dar nesibučiuokit, because before you kiss, nes prieš tai I need to remind you noriu jums priminti, that you must practice this nes turite praktikuoti tai every night. kiekvieną vakarą. In fact, when I do my marriage rehearsal for couples getting married, Pavyzdžiui, kai mes repetuojame tą santuokos ceremoniją, I make them practice kissing each other. aš liepiu jam praktikuotis, kad bučiuotųsi. And they're so nervous. Ir jie nervuojasi. And I say, do it. Ir sakau, pirmin, darykite tai. And they go, You know what I tell them? Ir žinot, ką sakau? Do that again. Dar kartą. That was horrible. Prastas bučinys. Do not be afraid Nebijokit to show your love parodyti savo meilę to God. Dievui. And that's why we have to understand that the kiss is a powerful sign of God's love, Ir štai todėl turime suprasti, kad bučinys yra galingas Dievo meilės ženklas. which takes a lot of practice. Ir tikrai reikia praktikuotis gana ilgai. And it's easy to mess this up. Ir lengva sugadinti. If tą you bučinį. don't believe me, Jei netikite, just ask Judas. paklauskite Judo. Judas gave a kiss, Judas pabučiavo. and it was not love. Ir tai nebuvo meilės bučinys. So are you ready to practice? Ar pasirengę pasipraktikuoti? I'm going to say like they do at church, Ir pasakysiu, ką ir bažnyčiai sakau. the Lord be with you, Viešpats su jumis. and you say, and then I say, offer each other Taip, a sign of peace. ja, palinkėkite vieni kitiems ramybės. Okay, wait, let me get this on video. I just did a little blessing for these wonderful couples here in Vilnius, and now they have just renewed their wedding vows, and now they're going to offer a sign of peace. Do it, just kiss each other. Bučiuokitės pirmin. Congratulations to you, ladies and gentlemen. Sveikinu jūs, ponai ir ponios. And now you can have a seat. Galite atsisėsti. Before I end, Jau pat pabaigsime, bet I prieš want tai to thank everyone who participated to make this happen. noriu padėkoti visiems, kurių dėka visą tai tapo įmanoma. The Bishops' Conference, Vyskupų konferencijai, the hotel, viešbučiui, Gianluca and Gabriele, Gianluca ir Gabrieliai, my interpreter,
Taip, jūsų nuolankiam tarnui. And in a special way, the family center, and especially Violetta, who's over there. Violetta, raise Ir your hand. ypatingai Lietuvos šeimos centrui ir Violetai, kuri ten. Violetta, raise your hand. But, before I close, and they're going to have some announcements, Pirmiau nei viską pabaigsim ir dar bus skelbimų. will you please permit me to be a Filipino Ar jūs leisite man būti tikrų filipiniečių and take a selfie? ir padaryti selfie. But when I shine it on all of you, Bet kai aš pasisuksiu taip, kad matyčiau jūs visus, pretend you're Americans jūs apsimeskit, kad esate amerikiečiai. and be very excited. Labai šypsokitės labai. Does that help? Oh, Bishop did it perfectly. Taip, va, Perfect. štai kaip arkivyskupas tai daro, labai puikiai. So hold on, here we go. Hey. I am here in Vilnius at the Radisson Blu for an amazing event sponsored by the Family Center, where over 300 people came to understand Spicing Up Married Life, a talk from one of my books. And even though they don't understand a thing, well, they understand English, they understood Oprah Winfrey and McDonald's. Go figure, right? They understood, most importantly, that marriage is a gift from God to show this world the power of love, fidelity, commitment. And so here are all of these amazing people in Lithuania, ladies and gentlemen. Look at that. Wow. All over there. Look at that. Woo! We're done. Thank you all very much. Ačiū labai visiems. I'm going to be outside to say hello to as many of you as possible. Ačiū Jums, būsiu dabar tenai, kad galėčiau kiekvienam paspausti ranką, kam tik įmanoma. I'm very happy to dedicate all of the books. Galiu pasirašyti visas knygas, jeigu I've jau reikės. signed them all, including the aprons. Aš jau jas pasirašiau ir taip pat žiurstai tie prijuostės And they make pasirašyti. amazing gifts Ir puikiai dovana būtų, jeigu kam reikia. because Christmas is only 11 months away. Nes Kalėdos tik tais jau už 11 mėnesių labai But greitai. I hope you enjoyed tonight. Bet tikiuosi, kad tikrai buvo gera. And I only have one last thing to say to all of you married couples. Ir tik tais noriu paskutinį dalyką visom susituokusiom porom pasakyti. That you have the responsibility to feed each other Jūs turite atsakomybę maitinti vienas with kitą. God's love. Dievo meilę. And God wants to feed you. Ir Dievas nori jūs maitinti. And so really the last thing I have to Ir say paskutinis dalykas, kurį tikrai jau noriu pasakyti paskutinį. is bon appetit. God bless you. Thank you all. Skanaus. Dievas te palaimina. Thank you, Pavaliju. Ačiū Benai. Ačiū kulinarijos studijai, kaip sakė, kad tėvas Lijo padėjusiai visą šį laiką ir nešusiai maistą prie staliukų. Deja, staliukų skaičius buvo smarkiai ribotas. Bet nenusiminkime. Receptas, kurį gavote, o jeigu negavote, būtinai pasiimkite, yra skirtas jums. Gaminti namie, draugė su mylimaisiais, o tai, kaip žinome, netgi yra smagiau ir naudingiau. Kad malonė per maistą pasiekė visus, įrodė tėvas Leo, įkurdamas fondą, kuris padeda buvusiems kaliniams grįžti į gyvenimą ir įsidarbinti maitinimo srityje. Tai kviečiame labai prisidėti prie šio fondo ir jūs savo piniginę auką. Aukų dėžutė yra ant stalo, kur yra ir Kunigo Leo knygos, ir prijuostės taip gerai išreklamuotos, tos Supermeno. Ir ten galėsite pabendrauti koridoriuje kartu su savo, su Kunigu Leo. Ar ne? Ir dėkojame mes ne tik tais kulinarijos studijai, bet dėkojame ir kitiems rėmėjams, be kurių šis vakaras nebūtų įvykęs. Tai Lietuvos naujienų agentūrai Elta, žurnalui Moteris, mėnraščiui Artuma, Marijos radijui, Salotų barui, Mano guru, radijos stočiai XFM ir modernios muzikos studijai. O renginio organizavo Lietuvos šeimos centras. Dėkojame ir jums, brangūs žiūrovai, kad buvote šį vakarą su mumis. Linkime labai gražaus vakaro. Neskubėkite išeiti, pasišnekučiuokite. Tikrai, aš matau salėje daug žmonių, kurie pažįsta vieni kitus ir jauskitės laisvai. O jūsų koridoriuje laukia tėvas Leo pasirašyti jums knygų asmeniškai ir tiesiog dar maloniai pasibūkime. Gražaus vakaro.